universitete vyko konkursas Brandstorm, kurį jau daugelį metų organizuoja L'Oreal, tačiau Baltijos šalyse šitas konkursas vyksta pirmą kartą. Ir labai džiugu, kad L'Oreal pasirinko ISM universitetą kaip šio žaidimo partnerį ir kad teko garbė mūsų studentam dalyvauti šiame žaidime. Kaip atrinkote nugalėtojus? Na, iš tikrųjų, nugalėtojus rinko ne universitetas, bet nugalėtojus atrinko pats L'Oreal. Atrankoje dalyvavo žmogiškųjų resursų skyriaus vadovė, žmogiškųjų resursų skyriaus pavaduotoja ir žmonės, kurie yra atsakingi už prabangos ženklo kūrimą. Taigi, iš tikrųjų, atranka buvo labai profesionali. O kas laukia nugalėtojų? Nugalėję studentai toliau važiuoja į antrą etapą. Jie važiuoja į Rygą, kur susirinks su Stockholm School of Economics studentais ir Estonian Business School studentais. O viena komanda, kuri nugalės Baltijos šalyse, važiuos toliau dalyvauti jau europiniame konkurse Paryžiuje. Kaip galvojate, kelintą vietą užims mūsų universiteto studentai? Na, aš labai tikiu iš tikrųjų mūsų studentų pasirengimu ir jų sėkme, manau, kad mes nugalėsime. Ir manau, kad, na, Paryžiuje taip pat deramai atstovausime Lietuvą.